Būkite pasveikinti šį sekmadienio vakarą, tarėme jums iš Nemuno Vingių miesto Prienų, kur vietos Sibet ekipa yra pasiruošusi priimti Lietuvos krepšinio lygos čempionus Kauno Žalgirio krepšininkus čia vėlyvose sekmadienio vakaro rungtynėse. Žangos baudos aikštelėje. Pats Sibet su gynyba po savojų krepšių bus labai sunku, tačiau galima tą į baudos aikštelę. Dar vienas prasiveržimas, vėl ieškoma kelių link krepšio ir tų kelių čia tiesiog. Čia ataka. Kokios be keitimų Kauno Žalgiris. Čia Vasturija dar sėki iš aikštės kampo, netai kleinai Dželos Eisas. Ir baudo Milakniui. Čia gražiai vaikšto kamuolys Žalgirio atakos metu ir tą gražų kamulio vaikščiojimą. Raitas su Jogminu ir dar viena prienusi bet klaida. Greitas išpolis, Gebenas čia pralaukia, kol praskris Justinas Jogminas. 3 sekundės atakai, Minetas turėjo erdvės, paguldė Mareką Blaževičių ir įrideno kamulį krepšinį. Teoriškai net ir šios atakos metu. Domarkas, tu iš dviejų pailių įdomiai. Sėdėtų būti su savimi, atsisako Heizo užtvaros. Heizas leidžiasi link galinės linijos ir poliai atlieka gražų perdavimą Martinui Gebenui. Čia kiek ir nesusikalbėjo su Pauliumi Jankūnu, dar kartą iš toli ir tokio akiplėšiškumo taip pat. Grigonis randa kelių link krepšio, Egidijus Dimša greitame puolime. Sezono žalgiriečiai, bet Augustinui Rubitui. Tai kol kas nesėkmingiausios rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. To paties negalima pasakyti apie Marių Grigonį. Dar 3 pasiekta namuose prieš Kauno Žalgirį. Čia perdavimas Jogminui ir gražus Justino Jogminui. Nepatoresniu su kiekviena prabėgančia minutė. Dar kartą kartoja tą patį. Gebenui, Gebenas Heizui ir vėl gražiai suvaikšto kamuolys Žalgirio atakos metu ir Styvas Vasturija. Laiptelį lietuviškojo krepšinio piramidėje iš NKL persikėlė į LKL. Regimantas Miniotas į orą iškeltų pirštų. Dar vieną keliunuką bandų užbaigt. Lukas Lekavičius, tu turbūt juokauji ir gynyboje. Tobulėja. Čia išprovokuota pražanga, draugiškas lankas ir rezultatyvius perdavimus. Nominaliai jis net nėra komandos įžaidėjęs, tačiau Markisas Raitas neretai dažniau ieškia. 64-85. Na, ir dabar jau pradėjus. Perdavimas Lekavičiui ir jau kurį laiką be abejo rungtynių nugalėtojas abejonių nekėlė Lukas Lekavičius. Tiksėti prieš paskutinę rungtynių minutę, kurią Martinas Gebenas paženklina. Iki rungtynių pabaigos Tomas Digbo pabandys dar pasižymėti su sirena ir pavyksta tą padaryti prancūzui. 12 pelnytų taškų ir 24 taškų skirtumų iškovota Kauno Žalgirio pergalė.